Labą dieną, sveikinamės iš Marijampolės miesto. Šią gražią dieną kalbu apie Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Sveikinamės iš OptiBet pirmos lygos, nors pakankamai lėtinga čia Marijampolė. 20 minutę išlygino rezultatą. Toks smūgis, tokių smūgių galime tikėti šiandien. Norėjo žaidimo ranka, bet kamuolį Bivona FA komanda išsaugo. Čia perdamas į priekį. Nėra nuošalės ir nu toks iš tikrųjų šiek tiek kurioziškas epizodas į vienerių rungtynių, bet jis išvyksta ir Ignas Raštutis. Jis yra traumuotas, šiandien nerungtyniauja, čia nėra nuošalės, B1 NFA komandos ataka ir fantastinis debiutas Tomas Nivalai muša į vartį jau pirmajame savo mače, 24 minutė. Polėjas iš Liberijos išnaudoja komandos sukurtą galimybę. Dar kartą šilikos pergalių iš eilės serija, bet jie taip pat 13 ture suklydo ir pralaimėjo. Ir ta nepralaimėta rungtynių serija nutrūko, čia toks bandymas. Tomančiko Barą prie kampinių gairelės, jo perdamas ten į baudos aikštelę, toks bandymas. Aštuk perdavimo komandos draugams, toks jo bandymas, smūgis tiesiai į vartininką. Didesnių stabdymų nebuvo. Čia City komandos išpolis, Gigoras ir vienas. Įvartis besibaigiant pirmajam kėliniui. Laužė ir galiausiai tais trumpais perdamais pralaužė varžovų gynybą. Šeimininkai, dar kartą ši situacija. O Barą, jo. O, Niulai vėl pabėga. Čia šį kart šiek tiek pergudravo galbūt ir pat save. Jo, perdamos, kasgi čia, kur gynyba, nėra nuošalės. Zenkevičius toli į priekį, bet varžovams atitenka kamuolys. Jų ataka, Mazur, nėra nuošalės, pavojinga situacija, aštrus perdamas. Toks smūgis ir Rokas Bogdanavičius, kurios žaidžia prie šią komandą. Galima, oi, čia įvartis, ne, smūgis šalia vartų. Rolandas Ačgauskas skelbia rungtynių pabaigą, viskas. Centrinės turo rungtynės yra baigtos, 1-1. Įvarčiai krito pirmajame kėlinyje.